Labas vakaras, mėly žiūrovai, sveikiname su jumis iš Lietuvos futbolo federacijos stadiono. Prieš akis gražus Liepkalnio gatvės vaizdai, na, o netrukus mes pamatysime dar vieneres 18 turo rungtynes. Šį kartą jūsų ekranuose susidurs Vilniaus Riteriai bei Kauno Žalgiris. Dviejus naujus būtų ir Karolis Šimkaitis, kas iš tikrųjų yra labai įdomu. Čia smūgis į vartus ir labai pavojingas Musa Sangare bandymas. Keičius. Libaitis susitvarko su varžovo spaudimu. Puikiai žaidžia Vytis Paulauskas, Rokas Filipavičius. Vėl Paulauskas, ten atsiprašau, Artūras Božnikovas sugeba įsiskirti arba Vytis Paulauskas, arba Artūras Božnikovas. Čia spaudimas duoda vaisių ir baudinys, štai taip, Deimantas Rimpa provokuoja baudinį ir Vytis Paulauskas lietai įsibėgėja ir muša virš vartų. Na, puikiai žaidžia Tolžnikovas, jo smūgis, na, čia toks perdavimas smūgis. Čia vienas iš jų klysta, Lepšinas suklydo, tačiau Musa Sangare smūgis. Geras perdavimas. Rimpos šis arčiau vartų. Ir pasiekia čia kamuolį Karolis Šilkaitis. Man be draugų, Plaminas Gibovas vėl apsigynė. Balulis, smūgis ir Vitkauskas. Nebiūrės. Dombrauskis. Smūgis į vartus, virš vartų. Vinkus epizodas, dabar keliamas kampinis. Ir čia, na dabar tikrai. Rimpa ten mušia kamuolį galvą ir baudinys yra skiriamas. Na, Lukas pirmą savo įvartį šiame OptiBet lygos sezone. Yra. 1-0, Lukas Asgiesas muša įvartį 75 minutę, taip atidarydamas savo pelnytų įvarčių sąskaitą šiame OptiBet lygos sezone. Pasisekė. Tuikį, tik problema tame, kad nieks nebėgo. Pasituikį per save ir šalia vartų. Solidžiai skandinauja. Tuikį, smūgis galva ir atrodė, kad kamuolys kajodė. Įbaudos aikštelė, smūgis galva ir šalia vartų. Otmanas. Markopeičius. Įbaudos aikštelė, smūgis galva ir 1-1 įvartį muša Kauno Žalgiris. Ir tą daro Edvinas Girdvainis. Ne, Linas Pilipaitis, štai taip, suklaidino šiek tiek mane apšvietimas, bet būna kartais ir tokių situacijų. Linas Pilibaitis lygina rezultatą ir vienas Žalgiris, puikus trotmano perdavimas. Vėl Marko Peičius į baudos aikštelę ir vos neįskrie kamuolys į tolimą į vartų kampą. Štai taip. Prabos įvartis. Kajodė. Techniškai žaidžia Kajodė į baudos aikštelę ir siekia ten kamuolį. Labai įdomus mačas, kurio pabaigą užfiksavo Donatas Rumšas. Taigi 1-1 ir mano nuomonė dėsningas rezultatas. Kauno Žalgiris atrodė geriau pirmame kėlinyje.